Sveiki, čia Ramūnas iš atmerkakis.lt ir dar vienas GoPro patarimas. Didžiausia problema, su kuria susidurime visą laiką naudodami GoPro kamerą, yra garsas. Garsas bandant šnekėti, ypač su housingu. Mes kuo toliau esame nuo kameros, tuo garsas turėtų būti prastesnis. Tai kaip šitą problemą išspręsti ir kaip mes galime padaryti garsą kokybišką? Šis garsas yra įrašomas su mikrofonu. Dabar jūs girdite su mikrofonu. Kaip atrodo be mikrofono? Štai taip. Štai dabar aš kalbu be mikrofono ir jūs turbūt labai girdite skirtumą. Tai koks yra sprendimas? Yra toksai laidas, būtent GoPro kameroms, kur yra USB, vienam yra USB, kuris kišasi į pačią kamerą, o kitas yra tiesiog išėjimas paprasto ausinių kištuko. Ir ausinių kištukas, jisai yra stereo, jeigu naudojame mono mikrofoną, kaip aš dabar naudoju čia, yra, turiu perėjimą ir kišu, jeigu stereo mikrofonas, mes galime iš karto kišti. Tai, aišku, kokie privalumai, tai jeigu aš, pavyzdžiui, važiuoju, leiskite pajungti dabar, to pajungiu. Tai kokie viso to privalumai, turint tokį kabelį, aš dabar realiai esu pasijungęs mikrofoną, va, kur dabar čia netgi girdžiu kalbų tiesiai. Ir kai aš pasijungęs, aš galiu važiuoti, prisitvirtinti kamerą kažkur tai toliau. Ir mano laidas maždaug yra 4-5 metrų. Ir aš realiai kuo toliau esu, tuo mano balsas visiškai nesikeičia. Kaip girdit, mažylis dabar kalba. Ir štai, taigi tiksliai galiu parodyti, kur galima šitą laidą nusipirkti. Taip pat perėjimus ar mikrofonus, kurie veikia, nes esu išbandęs ir su baterijom, ir be baterijų. Žinau skirtumus, taip kad kitam video turbūt parodysiu. Bet pagrindinis dalykas, jeigu jūs norite gero švaraus garso, įrašinėjant, važiuojant, kalbant, kur galima pasijungti būtent USB, tai šitą laidą tikrai rekomenduoju, patys girdite, koks yra skirtumas. Tai tiek, mes einam su mažiku toliau įrašinėt video ir nuorodą, kur galime įsigyti šitą mikrofoną, galite rasti arba ant video, arba žemiau esančiame aprašyme. Iki.